Tai aš esu Laura Švedaitė. Šiuo metu iš tikrųjų esu gavusi stipendiją rašyti knygai ir baiginėju kaip tik tos knygos, pirmosios savo knygos rankraštį. Taip pat organizuoju literatūrinį projektą. Bus skaitomi mano kūrybos ir kitų autorių tekstai kartu su muzika. Taip pat dabar auginu mažą savo stebuklėlį, Emilį. Ir mokausi šokio terapijos. Baigusi mokyklą, aš norėjau šokti, bet tuo metu ir stojau į aktorinę, bet neįstojau. Tada pagalvojau, kad galiu studijuoti lietuvių filologiją, nes čia tarsi susijęs su rašymu šiek tiek, bet po metų supratau, kad man reikia kažko, nežinau, kažką tokio, didesnio kažkokio nuotykio, man neatrodė, kad dabar aš turiu sėdėti prie knygų ir mokytis. Tai aš išvažiavau į Portugaliją ten savanoriauti ir dirbau su Afrikos imigrantų bendruomenė. Tada grįžau čia į Lietuvą, galvoju, dar reikia kažkaip užsidirbti ir pradėjau versti. Ir tada pradėjau studijuoti vertimą ir baigiau čia. Lietuvoje turiu vertimo bakalaurą. Na ir tada išvažiavau į Prancūziją ir ten jau mokiausi šokio. Bet tada mane ištiko insultas. Na ir tada, kaip prasidėjo mano antrasis gyvenimas. Ir dabar man labai įdomu yra šokio terapija, nes manau, kad šokis jisai gali būti ne tik kaip kažkokia estetinė forma, išraiškos forma, bet tai gali būti kaip ir kažkoks gydymo, kaip vaistas šokis, judesys. Ir man dabar įdomus labiau šokis kaip gydymo kažkokia priemonė. Taip pat ir rašymas. Irgi rašydama noriu pasidalinti, fiksuoti ir savo dabartį, bet ir savo gyvenimo kažkokius įvykius, kurie galėtų kažkaip gal ir kitiem žmonėm padėti.